Taigi šiandien ES šauna sau tiesiai į koją arba į galvą, nužudo praktiškai didžiąją dalį smulkaus verslo, o kinai gali šauti šampaną, nes jie užims dar didesnę Europos dalį ir galės savo šlamštą pardavinėti dar brangiau. Šiandien rugpjūčio 12 įsigaliojo direktyva dėl pakuotės mokesčio ES ir dėl atstovo kiekviena ES šaly. Trumpai kalbant, reiškia, jeigu jūs esat verslas, kuris registruotas Lietuvoje arba kitoje ES šalyje ir norite prekiauti į kitas ES šalys, nuo šiol jums reikia turėti licenciją arba numerį kiekvienoje ES šalyje ir atstovą toje šalyje. Ir atitinkamai visi tie numeriai, jie kainuoja labai brangiai. Tai reiškia, jeigu jūs norite apimti visą ES, jums reikėtų išleisti kažkur tarp greičiausiai 6, 9 iki 15 tūkstančių eurų ir šitas mokestis bus kiekvienais metais. Tai reiškia, kad didžioji dalis dabar pardavėjų, kurie turėjo smulkius verslus, jie tiesiog uždarinės smulkias šalis ir juose neprekiaus. Atitinkamai Lietuva irgi greičiausiai papuls į tokių šalių sąrašą, kur didžioji dalis prekeivių nenorės joje tiesiog prekiauti, nes registracija pakuotės mokesčiui ir atstovo reikalavimas toje šalyje bus tiesiog neproporcingai didelis ir greičiausiai netgi mokesčiai, kuriuos reikės mokėti, jie bus didesni, negu tu gali gauti pelną iš tos šalies. Kas liečia kinų. Aišku, didžioji dalis smulkių kinų prekeivių, kurie pardavinėja šlamštą, jie irgi atsisakys prekiautose šalyse. Bet didieji kinų perpardavinėtojai, kurie prekiauja didžiuliais kiekiais į Europą ir didžiuliais kiekiais, tarkim, per mūsų pigų.lt ir panašiai, jie išliks. Tik tais pas juos sumažės konkurencija. Ir va čia bus įdomu tai, kad praktiškai kokybiškų daiktų iš smulkių verslininkų jūs nusipirkti nebegalėsit, nes jie neprekiaus jūsų šalį tiesiog, o tas šlamštas, kuris kainavo prieš tai $2, dabar galės kainuoti $4, nes tiesiog neatsiras tokio pat didelio pardavėjo, kuris galės sumokėti visus tuos mokesčius, kad prekiauti mažoje šalyje.